Na, man labiausiai jautėsi tai, kad mes už vakar turėjom rungtynės sunkias Klaipėdoj ir jautėsi labai stipriai nuo pat rungtynių pradžios tas skirtingas jėgų lygis ir skirtingas energijos lygis pas mus ir pas Utenos krepšininkus. Ir nepavyko mum sukovoti taip, kaip norėtųsi. Pirmoji pusė, tada, kada buvo tokia dar taškas į tašką rungtynės, mes prametėm kelis gerus metimus, jie patakė kelis sunkus metimus ir jiem atitrūkus tos energijos lygis dar labai sumažėjo. Tai toks trumpas komentaras. Daug emocijų, keturios techninės pražangos, viena iš jų priklauso jums. Artūras Jomantas rungtynių nebaigė, buvo išvarytas iš telės už dvi techninės pražangas. Kaip tą galbūt galite pakomentuoti? Kaip sakėt? Kaip tą galbūt galite pakomentuoti? Labai daug emocijų. Matot, aš dabar turiu tada komentuoti teisėjų darbą. Jeigu aš teisėjų darbą komentuosiu, tai aš gausiu techninę šitą baudą. Aš noriu baudos gauti. Aš galiu pakomentuoti savo žaidėjų elgesį. Kai kuriuose momentuose jie buvo teisūs, kai kuriuose ne. Kilibas Hoffmanas, matėm apšilnėjo šiandieną, bet aikštelė nepasirodė, kokios to priežastys. Kilibas nepasirodė, kad jau jam yra ieškoma kita komanda ir mes jau priimtas sprendimas su Kilibu išsiskirti. Po trijų kilnių, jeigu neklystų 23 taškai skiria komandas, vienu metu atrodė, kad galbūt taip eis ir naisiu ten. Tačiau pačioje rungtynių pabaigoje įnešė tos intrigos, sumažinant savo atsilikimą, kas talėlė. Na, manau, Utena truputį atsipalaidavo, o mūsų jaunimas, tas, kuris dažniausiai negauna minučių, išėjo, buvo švežiai alkani ir mes turėjom daugiau energijos pabaigoje. I think that for 30 minutes we play really good basketball and I'm just not happy with the way we finish, not because of the difference on the scoreboard, but about respecting the game different way. This is a cup game. Our opponent is not in a good situation right now, and I wish them, first of all, that, you know, wish them good health and good luck in the rest of the games because they need. And this is only first half of the cup game because we have one more game home, and I believe that the next game also will not be like that. And this is in general what I want. I have this feeling you win the game, but it's not good feeling because of the last quarter, that the way we play. I don't talk about we can miss the shots, we can make some other things, but this attitude was not the proper, and this what doesn't make me happy right now. Congratulations anyway, players, for the win, which is important. We will analyze this. Of course, there is not much time. Next game is coming. So, okay. You know, we need to take the points of this game in regarding preparation for the next game, and that's how it is. We have no time too much to cry or to smile. The next game is coming and we need to be ready for it. Tai treneris pirmiausia pradėjo savo komentarą pasidžiaugdamas, kad komanda žaidė labai gerą krepšinį pirmas 30 minučių, tačiau buvo įsiblaškiusi paskutinį ketvirtį. Treneris norėtų išlaikyti koncentraciją viso žaidimo metu, dėl ko bus daroma analizė, kad ir nėra iš tikrųjų duota daug laiko iki kitų varžybų. Ir treneris savo komentarą baigė pasakydamas, kad dėl laiko stokos nėra laiko, kada džiaugtis ar verkti, tiesiog turi judėti pirmin. Coach, about Aydin Penava, I don't know if you speak to doctor or not, but what about him, about his injury? We will see when we come back home. Right now, we can just pray, that's all. Now we need to get home to see how the foot will be. You know, the coach from opponent team, you know, we shake the hands before the game and say, I hope no injuries. I said the same way from my side, you know. We are coming to the situation where the players are getting really tired because of this rhythm. No time to practice, no time to recover well, no time to prepare. And this is what I'm afraid of, that's too many things now in October. We have already these injuries
in Wolves and Hero also they had last game. Now we have, I don't know how bad is, but this is something what I'm concerned about. But you know, I hope good news from the doctor tomorrow. I hope it's not any bad thing. We will see. Dėl Aidos Panavos situacijos treneris dabar negali komentuoti. Iš tikrųjų, jis nori tiesiog melstis, kad viskas būtų nesunku. Ir tačiau nori paminėti ties faktą, kad spalio mėnesis yra iš tikrųjų labai daug varžybų. Žaidėjai negali pilnai atsistatyti ir treniruotis. Todėl labai svarbu išlaikyti pilną koncentraciją ir žaisti be traumų.